bus iš šono kontaktas, bet pataikė į galą. Čia buvo kelis kartus jau. Čia nieko. Ai, čia aš kur auginu skyniau. O čia dabar man, jo. Nu jo. Nice. Čia viškį kliuo. Pala, šį čia kas? Čia... Kažkas čia. Net nesimato gara čia. Man svedimo nėra. Ai, nu... Tipo. Jis atrodo... Šitas lygiai neturėtų būti. Kaip jį dabar ištiesim, tai aišku, zipo nepasėmiau. Nu, čia išsiskaitė normaliai šitą vietą. Padarysim svedimą iš kitų. Lygi? Parodim. Dar ir šitas iškilinkės. Nu, tuoj gaus iš plaktuba. Thank you.
Pasigavom. Artėja, reikia kozdėlį traukti. Ačiū karaliui. Ten viškirės tarkės naimu. Kūra užsipilk. Nes atiek jau. Normaliai viskas.
pavyko Lyną įkalbinti, dar biškį davė pasivažinėti. Gail on boardų nenufilmavo jokių. 6-5 kimba, tai fantastiškai. Biškį pradžiuvo, iškart nebevelė. Mašina baisė atrodo. Viskas naušikta. Padangas zaibys, sušylo.